Taip, įrašas, man atrodo, prasidėjo. Įrašas prasidėjo, sveiki visi, Darius namų brokeriai ir šiandien vėl kalbame su Meilutė. Man atrodo, praėjo sutartį mes pasirašėm, man atrodo, prieš 8 ar 9 dienas. Rimtai marketingą pradėjom prieš savaitę. Ir dabar, kaip ir buvau minėjęs, kad filmuosim visą procesą. Sutarties pasirašymas, dabar vyksta rodymai, dar namas neparduotas, vyksta rodymai, apžiūros ir taip toliau. Po to jau, kai bus suformintas avansas ir jau paimti rankpinigiai ir parduotas, kaip mes jau vadinam. Ir po to jau ant pat galo dar kaip viskas iki pat galo, kai užsibaigė. Tai va tokius 4 interviu nufilmuosim iš namo pardavėjos Meilutės, namas prie Kauno Marių. Ir esam, aišku, labai dėkingi, kad Meilutė sutiko visam tam tokią laivą, tokią demonstruoti visą mūsų pardavimo procesą ir tiesiog kalbėti apie tai, nes yra konkurencija, konkurentai mūsų nemėgsta ir rašo blogus komentarus taip toliau, to labiau, kad mes perimam kitų konkurentų objektus, perimam, Meilutės irgi perimam iš konkurentų, tai jie, nesvarbu, kad jie darbo gerai neatliko, bet jie vis tiek ant mūsų pyksta. Ir tas pyktis nėra geras dalykas ir šmeižia, ir kai kurie žmonės tiki tokiais komentarais taip toliau. Tai mes, kad tokie priešnuodį šitiem komentaram, Meilutė sutiko ir filmuosime 4, visą, nuo pat pradžių iki pat galo visą procesą. Tai labas, Meilutė. Labas. Meilutė ką tik sakė, kad yra euforijai, tai dabar Meilutė papasako, kodėl esi euforijai. Todėl, kad pirmiausiai, kai pasirašėm sutartį, tikrai netikėjau tokio kliento anšlago ir kadangi nedalyvauju šitam procese, turiu palikti namus, tai žiūriu, kad jau savaitgalį turint ieškoti naujų namų. Toks jausmas, kad jau galiu pradėti ieškotis, kur gyventi, nes labai ateina daug apžiūrų ir visos teikia viltį. Ta prasme, nesitikėjau tikrai, kad tiek ateis žmonių. Nemeluosiu. Kiek šiandien buvo jau pirkėjai atvykę? 4 + 1. 5. Taip, 5 buvo. Ir mano žiniomis, kad liktai 2 yra labai rimti. Taip, ir mano žiniomis. Ir jūsų žiniomis. Vieną tiesiog teko susidurti su vienais, tai mačiau juose potencialius pirkėjus. Suteikia vilčių tikrai, kad tikrai mes parduosim tą namą greičiau, negu aš įsivaizdavau. Ir man jau keli žmonės skambino iš pažįstamų ratų ir sako, meilė, ką tu ten darai? Tavo namas visur, kur eini, kur atidarai, visur tik tavo namas. Tai tikrai dėkinga, tikrai žodžio. Ta prasme, kad jūs dirbat, tai labai stipriai matau, nes visur matosi jūsų darbo indėlis. Tikrai nuotraukos profesionalios. Darius, brokeris atvažiuoja, tarkim, mane, jisai nerealiai viską papasakoja. Neturiu priekaištų kol kas, jums tikrai, sakau žodį kol kas, nes kad karūnos neužsidėtumėt. Bet šiaip tikrai, be priekaištų kol kas tikrai. Ir dabar, kad suprastumėt kontrastui, neįvardinkim kitos agentūros pavadinimo, nereikia, kaip sakant, nes ir taip mes jau pykčio išsišaukėm bangų iš konkurentų, tai pavadinimo neįvardinkim, tegu būna agentūra X pardavinėjo, kiek laiko jūsų namą reklamavo pardavinėjo? Apie 8-9 mėnesiai. 8-9 mėnesiai ir kiek pirkėjų per tą laikotarpį atvažiavo? Jūs jau viršijot per savaitę tą kiekį iš tikrųjų. Nes tikrai, sakau, jums nemeluodama, tikrai nesitikėjau. Tikrai nesitikėjau. Tai va čia. Tikėjau tikrai to, ką dabar matau. Ir neatsigaunu aš vis dar pati, kad čia taip vyksta, čia taip wow, ir čia tas tikrai. Ir dar noriu atkreipti dėmesį, kiek aš žinau, tie rimti pirkėjai, jie net nekalba apie banko paskolos, eina kalba apie savo lėšom atsiskaitimus.
Tai čia dar vienas geras dalykas, ar ne? Nes dabar visos agentūros sako ir pardavėjai, oi, neduoda banko paskolų, aukštos palūkanos, štilius, krizė, badas, maras. O pas mumis, va, kiek man pateikė ataskaitą, kad niekas apie paskolas nekalba, vienas lyg tai kalba apie dalinį mokėjimą, kažką tai tokio, o kiti kalba apie savo lėšom. Žmonės turi pinigų. Reikia tik tai juos. Reikia tik tai atrasti tos žmonės, kurie turi pinigų. Jeigu pardavinėti objektus. Jūs netgi tą skelbimą, tarkim, kaip iškėlėt skelbimą jūs į viršų, tai bent jau dalis žmonių net nematė jo iš anksčiau yra to skelbimo. Tai, apie ką mes kalbam tuomet? Nereikia čia įvardinti, nieko čia nereikia daryti, tiesiog patys žmonės pasako visą tą informaciją. Niekas čia nustebina tiesiog, kaip laikai daugiau kaip pusę metų skelbimo, o žmogus pamatęs skelbimą, sako, jo niekad nematė. Aš ką ir noriu pabrėžti. Žmonės pardavėjai galvoja, įsidėsiu į skelbį, įsidėsiu aruodą. Praėjo mėnuo, nieks neskambina, nieks neatvažiavo, vadinasi, nėra pirkėjų. Nes žmonės pardavėjai daro prielaidą. Jeigu tu jau įsidėjai aruodą, visas pasaulis iš karto sužino. Niekas nežino. Niekas apie jūsų namą net nežinojo. Žinojo vienas, kitas netyčia. Ir kodėl? Todėl, kad tokių kaip jūsų namų Lietuvoje pardavimai yra apie 15 000. Norinčių parduoti namus yra 15 000. Ir tu įsivaizduok, tarp 15 000 įsidedi vieną skelbimuką ir lauki. Čia tas pats, kad supranti, šieno kupetoj įdėti adatą ir sakyti, ten yra adata. Ten mano adata pati geriausia, eik pasimk. Bet jinai šieno kupetoj, kaip aš ją rasiu. Reiškia, tai vat jūs teisingai pastebėjot ir jūsų draugai teisingai pastebėjot. Dabar mes lendam visiems į akis. Dabar iš šieno kupetos išlindo ežys. Ir jį visi mato, ir tas ežys yra aiškus, ryškus, ir jį visi mato. Ir sako, o koks fainas ežiukas, aš jį noriu pirkti. Ar ne? O iki tol tai buvo tik tai adata šieno kupetoj, adatėlė. Ar ne? Ir todėl jūsų per metus, per 9 mėnesius atvažiavo tik tai keli pirkėjai ir jokio intereso ir jokių pasiūlymų. Reiškia, o čia mes praktiškai per savaitę jau, kiek suprantu, atvažiavo 7 ar 8 jau. 8 pirkėjai yra atvažiavę, ar, sakykime, žiūrovai ar interesantai, bet jau mano žiniom apie, tikrai 2, o gal netgi 3 yra, kurie rimtai svarstys ir ko gero pateiks pasiūlymą ir eis į kažkokius susitarimus, ar ne? Tai va, tą labai svarbu suprasti. Dar kitas dalykas, sutartį mes esame padarę, kad įrašę punktą, kad jeigu jums kiltų įtarimų, kad mes blogai dirbsim, mes įsipareigojam, ar nepakankamai, mes įsipareigojam pateikti jums ataskaitas dėl darbų. Tai ar reikia šitų ataskaitų? Ne, tai kad veiksmai kalba už save. Aš kol kas neturiu jums jokių priekaištų, sakau. Esu labai patenkinta, sužavėta, tikrai nemeluosiu. Pati jau neinu žiūrėti į skelbimus. Ta prasme, iš vis stengiuosi neiti. Nes visur, kur atidarau mano namą, sakau, kada baigsis šitą. Tikrai, pati tą matau ir aišku, kad skambina žmonės ir sako, vau, kaip čia taip ir panašiai. Tai čia žavesys. Žavesys, dirba komanda, tikrai dirba savo darbą. Jo, dar noriu paklausti, kaip jūs manot, kodėl va čia toks efektas. Dirbo nekilnojamo turto agentūra. Ir ten, kiek suprantu, ir viena sesuo, ir kita sesuo, ir efektas praktiškai nulinis lyginant su mūsų efektu, ar ne? O dabar mes dirbam tik tai savaitę ir, kaip jūs sakot, anšlagas pirkėjų, antplūdis pirkėjų. Kaip jūs suprantat, kodėl čia taip yra? Nes, rodoma visi privalumai, pasakojama ištisai, parodyta visi dalykai. Iš tikrųjų, tai netgi aplink namą vietovės visos yra išvažinėtos, apžiūrėtos, parodyta, kur kas vyksta, pristatyta. Tikrai daug laiko, manau, skiriama yra šitam namui. Ir pristatyti jį, ir pristatyti aplinką, ne tik tai, kad įdėsiu, tau
tarkim, į rankas tą daiktą ir turėkis, bet žmogus pirkdamas tą namą, jis jau ir pažįsta aplinką, kurioje bus ir visus privalumus mato ir, tiesiog, net, sakau, viskas labai aišku, reikia tik ateit, pajausti ir pirkti. Va taip yra, aš manau. Žodžiu, namas yra tinkamai pristatytas, potencialiem pirkėjim, manot, kad pristatom namą labai patraukliai, labai gerai ir labai detaliai, išsamei, ne tik tai pačio namo nuotraukos, bet ir vieta yra pristatoma, išaiškinama visi privalumai. Tinkamas pristatymas. Ta prasme, tikrai, va, ir šiandien įsitikinau, atvažiavus su tais klientais, tai aš ką sakau, sako, mums jau pasakojo, mums jau sakė, manęs tiesiog nereikia, viskas gerai. Liuk, pasitikėjimas. Sakau, jau Darius kaip šeimos narys net raktą turi. Tai va, bet dabar aš galvoju, prieš tai, jūs iš karto pasitikėjot, čia kitą klientą, kur labai... Ne, aš labai gražiai jūs viską pateikėt, kad ar aš ten labai 100% pasitikėjau, tai dabar norėčiau iš tikrųjų dar peržiūrėti, ką aš ten šnekėjau, bet dabar tai jau 100,000% tikiu. Supratau, tai vienas dalykas yra tinkamas pristatymas, bet tinkamą pristatymą, gražų pristatymą gali padaryti bet kas, kuris ten paskirs pusę valandos darbo ir tą tinkamą pristatymą, sakykim, gali bet kas padaryti. Bet čia ne tik tai tinkamas pristatymas lemia, kad mes tų pirkėjų duodam. Tiek. Čia yra kažkas. Ne, aš manau, kad jūs tikrai savo darbą išmanot, kaip reikia pristatyti. Nežinau, kas dar lemia. Komandinis darbas. Tai čia komandinis darbas, bet net nėra klausimų, nes tikrai labai stipriai jaučiasi komanda. Vienas laukia ne karys, aš turiu 30 metų patirties, jeigu aš vienas turėčiau užsiimti jūsų namo pardavimą, aš negaučiau nė penktadalio to efekto. Nė penktadalio. Tai vienas laukia ne karys, bet kai sušoka visa komanda žmonių, netgi vieni gali būti silpnesni, kiti naujesni, kiti jau daugiau patirties turi, kaip aš jau 30 metų tarptautinė patirtis, tai tada jau komandinis tas darbas, vieni kitus papildom, vieni kitiem padedam ir rezultatas gaunas labai geras, va tokį, kokį jūs dabar gavot. Ir aišku, marketinginės žinios, marketinginiai sugebėjimai. Mes žinom, kur reklamuoti, kada reklamuoti, kaip reklamuoti, ko nereklamuoti, ką sakyti, ko nesakyti, kada sakyti, kokiom spalvom sakyti, ar ne? Nes realiai mes irgi reklamuojam dabar irgi tam pačiam Aruode, kur buvo metus reklamuojama. Ir jūsų dideliai nuostabai žmonės jo net nematė, jį mato pirmą kartą. Taip. Kaip taip gali būti? Aruode buvo reklamuojama metus laiko. Kaip taip gali būti? Ar žmonės akli, ar ten tam Aruode kažkur tai dingo tas skelbimas? Va tai čia dar toks dalykas, reikia išmanyti tos marketinginius, reklaminius dalykus. Meilutė, dar kažką norit pridurti? Aš sakiau, iš jūsų tik tai 10 minučių, jau man atrodo mes 15 minučių bendraujam. Tai ar turi dar kažką pridurti? Galbūt, galit jūs mums padėti šitoj vietoj, aš jau pats paprašysiu, ar ne? Nes mūsų pardavėjai kiti, kurie nesirašo su mumis kol kas dar sutarčių, jų argumentai yra dideli komisiniai. Kitas argumentas yra, jie netiki, kad yra pirkėjų. Kad mes čia tik tai paistą laiką, mes čia tik tai šnekam, iš kur mes juos ištrauksim, ar ne, tiesiog netiki. Ir kad yra pirkėjų. Ir dar kitas dalykas, jie nemano, kad mes esame išskirtiniai, kad mes kažką padarysime geriau negu kiti agentai. Tai va 3 tokie dalykai, gal tuos palieskim visus klausimus, ar ne? Tai dėl komisinių dydžio, jie netiki, kad yra pirkėjų, žmonės tiesiog netiki, galvoja, kad mes naglai meluojam, ar ne? Ir žodžiu, ir jie nemano, kad mes geresni negu visi kiti Lietuvos agentai ir brokeriai, ir kai kurie žmonės net nemėgsta brokerių, net rašo brokeriam nesikreipti, tarpininkam nesikreipti, nelyskit, neužkniskit ir taip toliau. Tai va, gal tada palieskim tos
3 punktus. Dėl to, kad žmonės netiki, kad yra pirkėjų. Žmonės mano, kad yra štilius, bankų krizė, aukštos palūkanos, pirkimo nėra. Tai galiu paneigti. Yra pirkėjų, matau tą akivaizdžiai pati per tas 8-9 dienas, ne? Ir yra pirkėjų. Ir tik tais gal reikia tinkamai juos pasikviesti. Ir ne visi tą dalyką geba. Reikia juos pagauti, reikia juos tinkamai pateikti, apie tai jau šnekėjau. Dabar kitas dalykas. Komisiniai mūsų yra 2 didesni negu kitų agentūrų. Ką apie tai galvojat? Nu tai pirmą kartą ašgi pasakiau ne, o paskui va matot. Esmė tame, kad jūs ir užsidirbat tos komisinius. Realiai. Jūs parduodat brangiau negu tarkim, aš tikiuosi, ne? Jūs parduodat brangiau. Jūs tos komisinius užsidirbat. Neskriaučiat. Jūs neskriaučiat klientų. Dabar aš noriu atkreipti dėmesį į tą brangiau, kai kiti pardavėjai kreipsis. Mes neparduodam brangiau, negu jūs prašote. Taip. Mes parduodame brangiau, negu jūs patys parduotumėte. Taip. Nu tai aš nemoku tai pasakyti teisingai, kaip jūs sakot, bet taip. Jo, nes kartais žmonės sako, aš prašau 70 000, užsikelkit viršaus, kad ir 20 000. Aš tai pasižiūriu, kad tas namas vertas tik tai 50. Tai mes, suprantate, mums jau ir taip užkėlė 20 000 ir mes dar turim gauti brangiau, to nebus. Bet jeigu, sakykime, tas namas kiti parduoda po 50 000, tai mes tikrai gausim 55 arba 60. Tikrai. Tai aš tą turėjau omeny, nemoku tik pasakyti. Ir lygiai dabar, jeigu kas nors, kas parduoda namus už 500 000, už 1 000 000 ir galvoja, apie ką iš čia šnekat, apie lūšnas kažkokias po 100 000, mano namas 500 000, palauk, brangusis. Aš per savo langą matau labai daug butų, 45 aukštų namo pastatas, nuo 1 milijono iki 5 milijonų butai, tai tavo tas namas irgi nieko gero taip išeina. Žiūrint su kuo lyginsi, ar ne? Tai va, lygiai tas pats yra taikoma ir 500 000 namui, ir 1 milijonui namų. Jeigu tu padarysi tinkamą marketingą, komanda dirbs, tu visada pritrauksi tą tikrąjį pirkėją vadinamą, daugiau dėmesio ir jeigu pats pardavėjas gautų, sakykime, už tą namą 450 000, mes visada gausim 500 ar netgi 550 000 visada, ar ne? Tai yra tiesiog komandinis darbas, patirtis ir taip toliau. Tai tuos savo jau procentėlius mes tikrai užsidirbam, galit būti ramus. Čia dėl tikrai, bet ką turėjau omeny, tikrai norėjau pasakyti, gal, kad nesuklaidinčiau, tai gerai, kad jūs mane nepataisėt. Taip, jūs savo tą procentą užsidirbat, ir viskas čia yra teisinga. Dabar taip, dėl komisinių viskas aišku, kad reiškiasi... Dabar taip. Tai jau buvo kalbėti, kad reiškia žmonės nemano, kad mes... Sako, ką jūs stebuklą padarysit? Juk esate tokie pat žmonės kaip ir visi kiti. Ką jūs padarysit kitaip negu kita agentūra? Atmeskit. Tai va, ką mes kitaip padarėm? Vat jūs turit jau patirties su viena agentūra 9 mėnesiai, su mumis turit patirties tik tai 9 dienos, sakykime, ar ne? Ką mes padarėm kitaip per tas 9 dienas, ko nepadarė kita agentūra? Nuolatinis darbas su šitų namu. Nuolatinis darbas su šitų namų. Reklamos, pristatymai, live, viskas eina. Pastovus intensyvus darbas. O kaip kita agentūra dirbo, be įvardinant, be pavadinimo, be vardų, kaip kita agentūra dirbo tuos 9 mėnesius? Nu tai paskambina ir sako, va gal yra klientas, arba kai aš paskambinu, tai sako, jau nėra, rinka jau sako rami, nėra... Viskas sustojo, pavėlavai į traukinį. Ir dabar koks kontrastas, ar ne? Tau 9 mėnesius aiškino, kokia rami rinka, koks štilis, o dabar tau atrodo, man atrodo, atvirkščiai. Nu taip, atrodo, kad rinka nėra rami ir viskas čia vyksta, gyvenimas verda, eina prekyba, vieniems sekas, kitiem ne, kiek dirbi, tiek turi, aš taip manau. Įdėjau skelbimą ir laukia skambučio, gal kažkas pamatė, paskambina, gal klausimas dar kaip jinai pristato tam skambinančiam ir kiek iš skambinančių iš tikrųjų atvyko.
Tai va čia būtų gal toksai. Nieko mes apie tai nežinom, gal stengiasi ir viskas čia tik tai netiko tas, negaliu paaiškinti. Jūsų rezultatai kalba už save. Aišku, mano 30 metų patirtis, jinai labai praverčia, konsultuojant mano komandą, mokant mano žmonės, apmokant, patariant jiem ir taip toliau, labai praverčia. Kaip ir čia kalbėjom, kad svarbiausia yra komandinis darbas. Ir o jeigu dar paprasčiau sakyti, man atrodo, aš jau ir praeitam interviu minėjau, mūsų paslaptis susideda iš 6 raidžių. D-A-R-B-A-S. Darbas. Tiesiog geras, sąžiningas, nuoširdus darbas, kaip bet kuris darbas, kaip ir indus suplauti, kaip ir kambarį išvalyti, kaip ir namą pastatyti. Tu turi darbą atlikti nuo pradžių iki galo, tada tu gausi rezultatą. Jeigu tu pakabinsi skelbimuką ir sakysi, gal netyčia, gal kažką prigausim, tai čia ne darbas yra, čia yra loterija, čia yra žaidimas, čia yra šansų gaudimas. Darbas yra sistemingas, darbas kiekvieną dieną, kiekvieną valandą, tu kažką tai darai, tu turi darbotvarkę, tu turi užduotis ir tu jos vykdai, dedi plius. Ir po to tos užduotis pavirsta į skambučius, pavirsta į apžiūras ir pavirsta į pardavimus. Tarp kitko, šiandien mes padarėm vieną pardavimą jau. Šiandien mes pardavėm jau vieną namą Klaipėdoj, yra suformintas avansas. Galvojom, kad ir labai buvo ką tik atvažiavęs rimtas žmogus, avanso nepaliko, bet aš kiek suprantau, labai rimtai galvos ir gali būti, kad avansas bus ryt poryt. Tai va to ir tikėsimės ir Meilutė turi savo planų, jau buvo praradusi viltį, kad iš vis kada čia tą namą parduos, o dabar turi viltį, kad pardavimas gali vykti iki naujų metų ir jau naujus metus, kalėdas švęsti su kita nuotaika, su kitom vizijom, su kitom mintim ir judėti į priekį. Taip, tikrai žinokit, tuom gyvenu. Tai to jum ir palinkėsim. Ačiū labai už antrą interviu. Dar 2 interviu paimsim iš jūsų. Tai jau darysim viską, kad ir išlaikyti tą tokią gražų darbą, gražų pavyzdinį darbą ir kad liktumėt patenkinti ir tos didelius komisinius, kad jūs mums sumokėtumėt su džiaugsmu ir dar kokią. Aš tai nevartoju alkoholio, bet Darius, jeigu vartoja, tai šampano dar butelį, arba gėlių, ar dar kažką. Tai jau vyriškai Dariui, ne šampano. Svarbiausia, kad tikrai tikiu, dabar jau tikiu ir jau tikrai neabejoju, kad parduosiu. Ir dar va žodis kitiem, jūsų patarimas kitiem pardavėjam yra apie 15 000 namų rinkoje pardavime. Mes visų jų niekaip neparduosim, kad ir kaip norėt. Kiti dar vienas argumentas. Kiti sako, tai gal jie labai dega, tai gal jie čia užpakalis dega, gal kiti sako, aš niekur neskubu, aš palauksiu, kol pakils kainos, ar bankai pradės paskolas dalinti. Tai jie galvoja, kad čia jau labai mes parduodam tik tai tokius, kur jau mirtini objektai, savižudybės, kalėjimai ar dar kažką, ar čia tiesa, ar ne, ir ką tu patartum? Ne, viskas gerai, jūs daro darbą nuo pradžių iki galo ir niekas čia nedega, tiesiog reikia parduoti ir per ilgai jau vyksta tas reikalas, todėl ir kreipiausi į jūs. Tai ką patartumėt kitiem pardavėjam, kurie irgi jau, kiti pardavinėja tik tai 1 savaitę, 1 mėnesį, bet kiti jau pardavinėja pusę metų ar metus, su vienais kalbėjau, pardavinėja jau 3 metai, ilgiausiai mano klientė, kurią pažįstu, jau pardavinėja savo sodybą 25 metai. Čia jau rekordas. Tai reiškia, jinai nepardavinėja, tik pasitikrina. Ne, jinai nori parduoti, jinai aktyviai pardavinėja. Tai reiškia, nemoka dirbti, reikia kreiptis pagalbos. Tai ką patartumėt šitiem žmonėm, kurie pardavinėja ten, nesvarbu, ar mėnesį, ar pusę metų, ar patartumėt į mus kreiptis ir kodėl? Net neabejokit, iš tikrųjų, aš jūs statysiu 1 numerį į pardavimus. Kam reikės pagalbos parduoti, visada jūs būsit pateikti kaip tie pirmi pardavėjai, kurie gali parduoti. Kaip vienas klientas Klaipėdoje atėjo, sako, duok pasirašyti ir taip toliau,
Tai aš sakau, kodėl tu taip lengvai nori pasirašyti, visi ginčiasi dėl komisinio, dėl to. Sako, man pasakė. Sakau, kas tau ką pasakė? Sako, ne tavo reikalas. Sakau, pasakyk bent jau ką pasakė. Tai sako, man pasakė taip, eik pas jį, o čia mane įvardino. Bet aš esu komanda, aš dėl tavo tų klientų nieko nepadariau, nieko. Aš nei vienam neskambinau, nei vieno, aš man atrodo tik tai galbūt palaikinau postus Vaidos ir taip toliau. Čia viską daro mano komanda, ar ne? Bet aš esu organizatorius, aš susitariu dėl sąlygų ir aš mokau savo žmonės, kaip reikia dirbti, ar ne? Tai mano čia yra mokytoja, tokia trenerė, mokytoja ir tų, sakykime. Tai jisai taip sako, man pasakė taip, eik pas jį, jeigu jis neparduos. Vadinasi, Lietuvoje niekas neparduos. Tai galėsiu paantrinti, drąsiai. Galėsi paantrinti tą patį, ar ne? Taip. Dabar, bet... Su trečiu reportažu, kai rašysimės rankpinigius. Jo, tai aš ką norėjau pasakyti, negirk dienos be vakaro, kol kas mes turime tik tai pradinį, pirminį tą įspūdį, ar ne, pasirašė sutartį pirmas interviu, dabar antras interviu yra jau mūsų procesas vyksta jau, ar ne, ir tai svarbiausias, ko gero, tas ir bus trečias interviu, jau susitarimas, rankpinigių paėmimas ir po to, aišku, užbaigimas iki galo, kad ten visi niuansai, raktų perdavimai ir taip toliau, tai čia jau, sakykime, svarbu, bet jau ne taip svarbu. Svarbiausia yra rasti žmogų, kuris sako, aš noriu, va, avansas. Ar ne? Tai čia jau trečią interviu, filmuosim gal jau rytoj. Oi, tai būtų wow. Iš tikrųjų, bet tikrai ir būtų wow, ir to pačiu, žinokit, ir nesistebėsiu. Labai įmanoma ir mes tikrai pradedu galvoti, kad eglės namie jau nebepuošiu. Nu, puošite naujuose namuose galbūt, arba puošite kažkur kitur. Ne, žinokit, puošti, ko gero, dar puošite, nes rankpinigių davimas čia vienas dalykas, po to pardavimo procesas kitas dalykas ir po to, reiškiasi, išsikėlimo terminai ten jums gali užsitęsti dar 2-3 mėnesiai iki rakto atidavimo. Taip, kad puošti dar galit puošti, bet jau prie eglės, jau su naujom svajonėm, su naujom viltims, su naujais, sakykime, tikslais, jau aptarinėti šitam name galėsit jau ateinančius metus jau kitokius, kokius jūs ten planuojat, ar ne? Ir tai ir palinkėsiu, kad tie planai išsipildytų. Ir kreipkitės visi, kas norite, namų brokeriai Darius iš Miamio arba Miami brokeris, kažkur mano, jeigu pamatysite tokią reklamą kur nors, Miami brokeris parduoda, tai skambinkit, kontaktuokit, žinokit, kad čia aš esu tas su raudona kepurė. Ir tiek, ačiū Meilutė dar kartą už antrą interviu, užtruko šiek tiek ilgiau negu planavom, bet labai yra svarbu, kad žmonės žinotų, jeigu kažkas darbą atlieka gerai, tai turi žinoti visi. Taip, tikrai pritariu ir linkiu jums sėkmės. Ir jums komplimentas, esat labai faina pardavėja. Ačiū. Gerai, dabar kas kur nori kreiptis, tai yra Namų brokeriai YouTube kanalas, ten dedamės pardavėjų video įrašas, Namų brokeriai Facebookas, Namų brokeriai Skype'as, Namų brokeriai. Namų brokeriai šitas tinklapis mūsų, kiti sako, tinklapis mūsų neįspūdingas, nu gal ir neįspūdingas, mes ten blizgučių ir eglučių nepridėjom, bet jūs sekite, kad parduota, ar ne? Mums svarbiausia yra rezultatas, o ne blizgučiai. Ar ne, blizgučiai jūs galite ir patys prisipirkti, ar ne? Mums svarbu yra duomenys, mums svarbu yra skaičiai, mums svarbu yra klientūra, kad vyktų procesas ir vyktų pardavimai. Tai va, namų brokeriai, mūsų tinklapis namūbrokeriai.lt, namūbrokeriai@gmail emailas, jeigu kas norit elektroniniu paštu bendrauti, telefono numeris irgi, kas norit su manim asmeniškai pabendrauti. Tik tai aš esu Miamyje, skambinkit man visada po 3 Lietuvos laiku ir tiek žinių. Tai dar kartą ačiū Meilutė už atsiliepimą, mums jis tikrai labai pravers
Ir žmonės, kas protingi, kas įdėmiai klausysi, supras, kad čia nesat jūs aktorė, kad tai yra tikras pokalbis. Natūraliai. Jo, jeigu kas norės pabendrauti su Meilute, ar net nuvažiuoti apžiūrėti jos namą, ar paskambinti, turbūt Meilutė neprieštaraus, ten, sakykime, keliam klientam galėsi, kaip sakant, paaiškinti jau savai žodžiais individualiai. Taip. Ačiū, gero vakaro ir tegul visata siunčia mums dar daugiau pirkėjų. Ačiū. Gerai, išjungiu įrašą. Taip, stop.